Top Sport A lyga 15-ojo turo rungtynės jau paskutinės šio turo rungtynės ir jose futbolo akademija Šiauliai namuose priima šiuo metu čempionate lyderiaujantį Vilniaus Žalgirio futbolo klubą. Jefremovas ieško takos tęsinio, perdavimas į Kaunieko link, šis stabdosi kamuolį baudos aikštelėje, į Kaunieko perdavimas, čia šansas ir Rolandas Baravykas 1-0. Į savo buvusios komandos vartus šiaulietis muša įvartį ir Šiauliai jau 17 susitikimo minutę sugeba išsiveržti į priekį 1-0. Kokį gerą perdavimą ten visų pirma Jevgenas Jefremovas sugebėjo atlikti Daviui Kauniekui, latvis puikiai susitvarkė su kamuoliu, čia tiesa rodo mum pakartojimą režisierius, nuošalės panašu, kad nebuvo ir šį kartą Žalgiris nusprendžia kampinį žaisti. Golubickas randa Mutašį, šis smūgiuoja į vartus ir Lukas paukštė. Vėl randamas Golubickas ir dar viena pražanga. Domantas Šimkus šį kartą yra neteisus, buvo pesu kitoje aikštės pusėje. Ir čia žaidžia ranka Donatas Kazlauskas. Tikrai nereiktų stebėtis dėl tiesioginio smūgio ir tas smūgis yra, kamuolys yra vartuose ir rezultatą lygina Žoelis Bopesu. Ten atrodo, kad dar gal ir lietė kamuolį kažkuris iš Šiaulių komandos žaidėjų. Na, ten Nauris Petkevičius panašu, kad kamuolį prilietė ir Lukui Paukštėjai būtent tas labiausiai ir apsunkino gyvenimą. Prie kamuolio pirmas ir kaip greitai dabar Arpatas Tordajus paleidžia į priekį savo komandą. Jansonas geras perdavimas Antaliui, šio smūgis Lukas Paukštė. Žaidžia Nauris Petkevičius su Kazlausku ir Petkevičius dabar išvedamas į varžovų baudos aikštelę. Petkevičiaus smūgis ir Arpatas Tordajus. Kendišas dar labiau į dešinę Fernandešui. Šis tvarkosi su kamuoliu, Golubickas baudos aikštelėje, Golubickas ir Lukas Paukštė. 5% laiko su kamuoliu praleidžia sostinės komanda. O dabar šansas Šiauliams, čia Dovidaitis yra dar komandos draugas kairėje ir Simonas Urbys dabar. Vis tik tai po truputį reikia įeiti į formą, reikia po truputį. Čia Jansonas, jo smūgis, dar vienas bandymas į vartų konstrukciją Romo. Fofana, geras perdavimas buvo čia iš gilumos, o čia prašo žaidimo ranka Vilniaus Žalgirio futbolininkai ir Žoelis Bopesu prieš Luką Paukštę. Bopesu smūgis ir šį kartą jokių šansų nepalieka Lukui Paukštį Žoelis Bopesu, kuris keliauja švesti su pietų ketvirta. Ištikimiausi Vilniaus Žalgirio gerbėjai dabar džiaugiasi kartu su savo šios dienos rungtynių kapitonu ir finalinis Kęstučio Bartuškevičiaus švilpukas. Rungtynės yra baigtos ir tas rungtynės Vilniaus Žalgiris sugeba laimėti net ir turėjęs vieno įvarčio deficitą.